Izraelio žiniasklaida paskelbė, kad Izraelis veda darybas dėl naudotų tankų Merkava pardavimo dviem šalims, įskaitant vieną Europos šalį, ir tai būtų pirmasis toks tankų eksportas. Kalbėdamas finansų laikraščiui Calcalist, Izraelio gynybos ministerijos tarptautinio gynybinio bendradarbiavimo direktorato vadinamo Sibat vadovas Yair Kul sakė, kad jo padalinys siekia parduoti daugiau perteklinės Izraelio gynybos pajėgų įrangos. Cituojant, yra dvi potencialios šalis, su kuriomis vedame pažengusias darybas dėl tanko Merkavo pardavimo, sakė jis. Man draudžiama jas įvardinti, bet viena iš jų yra Europos žemynė. Preliminariai skelbiama, kad tankai būtų parduoti labai pigiai už maždaug 50 milijonų eurų. Kalbama apie 200 tankų Merkava 2 ir Merkava 3, kurie šiuo metu nenaudojami ir yra sandėliuose. Dalis tankų nenaudojama nuo 17-ųjų, dalis nuo 21-ųjų metų. Nuo 80-ųjų Merkava yra